girdit? Aš irgi negirdžiu. O ko negirdžiu? Vėjo. Sveikučiai, pagaliau vėjas nepučia. Vau, kaip pasilgau ramybės tos. Gintaras išvažiavo voliot. Vištas nepalaistas dar. Madam, kaip sekasi? Ko čia segi? Ką ten turi, parodyk? Au, parodyk. Parodyk, kiek kiaušų prislėpusios. Niekas nesurinko naktį kiaušų vakare. Oi, gera, perekšlė, gera. Kaip kiaušai, parodyk, dar neišsirito. O, šildyk kiaušus. O jums kaip sekasi, ponė perekšlė? Nu, turim reikalų, žinokit. Turim reikalų. Vyksta konfliktas tarp sėdinčių ir perinčių. Nežinau, gal čia naujas gaidys, bet jisai biški gauna velnių tas naujas gaidys. Atsisėda trečia višta ir panašu šita pukuota irgi, va, pagal tai elgesį sėdi, o šita ką tik kiaušinį padėjo, bet neina niekur. Tai panašu, kad visos perėt pradeda. Ir problema, kad šitos atėjusios neturi kur kiaušų dėt. Va, antra eilė laukia. Tai reikia greitai reikia ręsti dar vieną trobą per dėjimui kiaušų, o nesėdėjimui, neperėjimui. Kur tiek viščiokų reiks dėti, jeigu čia visas pradės perėt? Į puodą. Jo, tai sakė apie petį, kad tiesiog yra nuvargintas jisai stipriai. Kas grįžo. Vakar dar kaip tik pagalvojau, kaži kada subirės kuris nors guolis. Tai Gintaras tik išvažiavo ir subirėjo. Šitas daiktas vadinamas guoliu. Kai guolis subyra, taip greit nepamatai ir tada jisai sudrožia guoliavietę ir tada turi keisti visą guolį su guoliavietę. Nėra brangus daiktas, 40 eurų, bet nelaiko jie, tai nors toka. Bet čia yra visų volų problema, kad guoliai nelaiko dėl to, kad didelis svoris, didelis daužimasis ir viskas ant guolio eina. Tai tiesiog. Ir čia net gamykla priėmė sprendimą, kad dėt guolius netepamus. Anksčiau buvo tepami guoliai, kad netepamus, nes turbūt nėra prasmės jų tep, nes jie vis tiek ilgai nelaiko. Gerai, grįžtam prie projekto. Tuoj, nestresuok. Kiek jūsų čia sulindė? 3? 3 dedat vienu metu? Normaliai. Nu, kumyslinat. Kiek jau čia po 4 sulipot? Čia tai jau 4 sėdi ir dar 5 atėjo. O tai vištos duoda bajerių. Tai visą laiką kirpdavau tenai, nes ten lygi betonuota aikštelė, bet tenai ko nėra? Stogo. Neaišku, koks oras bus, kai kirpsim, tai reikia čia išsikuopti mėšlą. Ir čia nėra lygų, bet pakankamai lygų ir jeigu nelis, jeigu nebus vėjo, jeigu bus gražus oras, tai aišku kirpsim ten. Gal, nežinau, kaip norės kirpėti. Aš ne pats kirpu, aš tiek sveikatos neturiu. 100 plius avių nukirpti. Aš turiu sveikatos mėšlų išmėšt. Irgi, kai šituo nebe šakėm reikia mėšt, tai tada kietas. Dieve, kai atsimenu, mėnesį veždavo mėšlą su šakėm imi
į karutį krauni ir veži į lauką ir su tačka. Mėnesį laiko mėšlę. Tai jau ten net į kraują būdavo kvapas įsigėręs. O dabar porą valandų ir išvežta. A tai jeigu tvartų pastatysiu kada nors iki žiemos kurios nors, tai iš vis bus tada įstras darbas ir patogus ir nereiks vartyti nieko, laužyti ir kast akmenų. Nes bus ta prasme betonas apačioje, o dabar yra smėlis su neaišku ten buvo. Labai patogu, bet nepatogu tai, kad tiek va tik tai telpa, tai ir nepatogu tai, kad betonas biški pasenas. Žodžiu. Dar nenorėjau ardyti tvarto verst, bet jau verčiasi tvartas, net ir neprašytas. Ai. Nu gerai, mažiau vėliau reiks griauti. Čia toks ne betonas, o čia toks smėlis su biški cemento. Tai kai šūdų krūva didumo. Ne šūdų, o mėšlo. Šūdai tai žmonių, o mėšlas tai gyvulių. Pagero. Tai žodžiu, ten biški prakapščiau, bet labai nelygų akmenys. Tai vien žodžiu visgi čia darysim, kur yra lygi aikštelė. Betonuota. Tik tai reikės užstatyti rulonais. Ir vis tiek čia patogiau yra, todėl kad čia daugiau ir turim patalpos, iš kurios galim ir ten išleisti, ir ten išleisti. Ir čia užsitversim, vis atsivarysim. Nu, žodžiu, čia bus patogiau. Tai reikia užsistatyti rulonais, kad vėjas nepūstų labai ir avys nešokinėtų. Žiūrėkit, sniego radau. Buvo po šiaudais sniego krūva, kurią paėmiau dabar. Nu kažkaip tai taip, iš ten atsivarysim avis, čia kirpsim, ten vilną, o čia išleisim. Ir tada čia reiks irgi rūšiavimą pasidaryti. Atskirt vieno piliakalnio avis nuo kito piliakalnio avių. Kuo skiriasi, vienos baltos, kitos juodos. Vėjas biški padėjo vėjas su hardimu tvarto stogo. Aviokas vienas paliktas. Taip. Ką mes dar galim padaryti? Galim čia užsitvert, kad avis neateitų ir neprišiktų čia. Nes avis mėgsta tai daryti. Nu, šiandien galvoju, kad taip gerai bus, bet rytoj dar kažką pagalvosim. Tai visos avys ateis čia. Ir iš čia va pasiims kirpėjai. Čia kirps, vienas leis ten, o kitų kadangi nedaug, leis čia. Ir paskui dar šitas visas nukirpus reiks anas atsivaryti. Avis. Ir dar avinus atsivaryti. Gal patogiausia būtų nuo paskutinę nemanau. Manau, kad reikia jau pavalgyti. Gintaras baigė voliot, o aš dabar važiuoju dar pavoliot biškį. Spėkit ką. Nu, spėkit. Taigi kukurūzus! Aišku, tiek čia to voliojimo. Ten 2 juostos ir galų laukia viena. Palikta buvo mano, kad sniego priformuot. Jau ruduoja laukas, galima būtų pradėti judint jau. Nu ir paskutam biskį. Ne barzda, bet žolą. Kada nors reiks pasėti. Kada nors. Nu jau beveik. Dar vieną kartą ir bus galima jau sėti. Dar, ta prasme, už savaitės dar kartą pralekščiuoti ir tada jau panašiai bus. Šiaip tai sočiai jau būtų ir dabar. Bet norisi, kad būtų. Nu va, viskas, baigiam sezoną. Čia tuščia.
daugiau nebeturim ko kuriant, tai ir nebekūrensim, užteks. Pabūsim šaltai. Kaip sako, jau šitą mėsą ilgiau laikosi šaltai laikoma. Gal sušils kada nors. Jau yra 3 sezonas, kaip kūrenu. Pirmais metais kūrenau šiukšlėm su vabalais, tada 2 metais kūrenau granulėm ir grūdais. Šiemet irgi kūrenam granulėm ir grūdais. Labai pasiteisinęs dalykas. Ūkyje, kai esi ūkininkas, Aukštaitijos katilų universitete 40 kW pečius. Skaito 400 kvadratų galima apšiltinti. Pavasarį su juo jau per šiltai yra. Ta prasme, kai čiut tik tai reikia kūrenti, tai tas pečius negali biškiai kūrenti. Jisai kūrena normaliai. Tai reiktų kažkokį tai pagalvoti apie autonominį mažesnį šildytuvą sistemai. Aišku, yra kondicionierius namie, bet kažkaip jungt kondicionierių. Imk ledų, šuniena. Bazas nori ledų. Koko! Visi išėjo ir tave paliko. Ai. Kur dabar visi išėjo? Reikia dabar durniuot? Turiu tokį įtarimą, nuojautą apie avių aptvarą. Tai būna kartais, tiesiog turi nuojautą ir... Aha, rodo išsikrovusią batareiką kažkodėl. Šį kartą nepasitvirtino nuojauta, tik tai, kad batareika išsikrovus. Avys neįlindusios į tvorą. Tik dabar supanikavo, kad motociklą išgirdo, tai namo laikas tipo. Apgavau aš jūs, nebijokit. Galit eit laukais dar. O dabar važiuokime su skutiku. Padarysim tokį įdomesnį darbą. Tokį neįprastą. Tikrai ne kasdienį. Ir gal netgi pirmą kartą per mano karjerą tokį darbą darysim. Nu, va, čia toks įdomesnis projektas. Pakilimo takas. Bičiulis Kraštų dvaro šeimininkas, kolega mano, dvarininkas, darosi pakilimo taką, kad galėtų parskristi namo. Ir man reikia čia dabar, jie pasiruošia, tai aš dabar su savo mandrom lėkštėm viską išlyginsiu. Ir paskui atvažiuosim, pasėsim žolytę. Jie paėmė su volu, suvolavo, bet vis tiek taip nesigauna, kaip
kaip su šituo daiktu, su tuo daiktu, kur gale pas man pakabintas. Jisai daug gražiau, va šitie visi. Nežinau, aš ne lakūnas, tokie, manau, biški trukdys leisti sklandžiai lėktuvėliui. Nedidelių lėktuvų čia pakilimo takas šitų penkiviečių, kaip jie skaitosi. Ilgas šitas laukas, kiekgi čia dabar gaunasi, net nežinau. Nu, kokie 700 metrų. 1, 2, 3, 4, 5. Pravažiavimai, tai kiek čia 25 metrai. Nu va, tai dabar gaus nusirinkti visus pagalius, akmenis, metalus visokius. Ir tada atvažiuosim dar kartą su lėkštėm biškį sekliau, pasėsim žolytę su pasėjamąją ir užvaluosim. Tai čia gaunasi 25 ant 800. Gerai, nusirinks akmenis, metalus ir visą kitą, ko nereikia žemėj. Ir antradienį atvažiuosiu, tada pasėsiu ir privaluosim. Ir jau vasarą galės aušti. O dabar važiuojam pusiaukelėn link namų prie Piliakalnio man ūkį, šitą ekologinį ūkį paskust. Nu va, gražiai antrą kartą dirbasi. Sausa, sausoka. Aišku, kur bala, tai ten bala ir bala, o šiaip tai žemė tai sausoka. Atliekamas perspėjimas žmonių. Sausa, sausoka, taip? Tai kaip tai sausoka? Nu atrodo, pavasaris, bet žinot, preliminariais duomenimis remiantis Lietuvoje per pirmuosius 4 mėnesius iškrito itin mažai kritulių. Apie 77 mm. Tai sudaro vos 45% sausio-balandžio normos. Tai labiau negu per vidurį sausa. Vidutiniškai sausa. Nu sausa iš tikro. Aišku, sakau, kur balos, tai ten balos. Tai ten viskas faktas, aišku. Bet šiaip žemė tai yra sausoka. Ar mes galim ką nors padaryti? Gero ne. Palaistyt, sako, galim. Gėlytės ant palankės palaistyt galima. Bet vis tiek dirbi, planuoji, skaičiuoji ir darai. Tai dabar dar kartą suskutam čianai ir jau galėsim važiuoti sėti iš karto. Tai čia sėsim ir avižų biškį, ir biškį grikių. Ir biškį dar šito azotą kaupiančių. Visko prisėsim po mažai. Nu, toks ūkis nedidelis, tai nepatogu kaip sėsim. Dar sausiau negu šiemet buvo 74 metais. Iškrito 70 mm nuo kritulių. Šiemet 77 iškrito. Ką tai simbolizuoja? Gal gerus metus nusimatančius, dosnius, tokios, kad neužsisėdėt labai, biški taip, purškė, kad neužsisėdėt, tai vis šokį kokį akmenioką pačiumpė. Nu, o kaip jūs tikrintumėt, ar jau išdžiūvo bala? Nu, va ir pusė žiūrovų būtų dar vis palikę tą balą, nes taigi šlapia. Ir jau nebešlapia. Ha! Va, ir sutvarkyta bala, ir nebėr balos. Tai ten viskas sutvarkyta, sulėkščiuota, dabar va čia liko. Vienas gabaliukas ir važiuosim namo. Panašu, kad važiuosim namo avis gauti. Ir tada iš avių išrinkti ėriukus ir paruošti rytdienai.
didelis darbas ir tai laukia. Baigta. Gražu, jau galima ir sėti iš karto. Kai kelią žviravau, kalbėjom. Jeigu... Nu, tau dabar kas? Seni žmonės gyvena ir kaip tokiais kalnais davažiuoti, jeigu reiktų. Nu, vat ir prireikia. Ir ką, ir davažiavo ir labai pagyrė, sakė greitosios operatoriai, kad kelias sutvarkytas, kad galima taip greitai, operatyviai davažiuoti iki senų žmonių. Liūdna, aišku, bet, nu, vat tam ir buvo daryta, kaip sakant, tas kelias. Čia ne mano asmeninis kelias, čia yra servitutinis, valstybinis kelias, nu, ne valstybinis, rajoninis, kaip čia vadinasi, nežinau, kelias ir jisai priklauso seniūnijai. Jisai yra skirtas susisiekti su kitais, čia ne mano kelias. Ir dar programa yra rajono, kur ūkininkas už 500 eurų nusiperka žvyro, juo pažvyruoja servitutinį valstybinį kelią ir tada rajonas jam kompensuoja tos 500 eurų. Tai aš dar nupirkau žvyrą už 500, čia išpylent šito kelio ir niekada seneliukai pragyveno 70 kiek tai metų jau ir sako, niekada vaikeli nebuvo šitas kelias žvyruotas. Jau vieškeliu vadina šitą kelią. Nu va, tai džiugu. Išmetimo sistemos slėgio jutiklio triktis. Besisukančio švyturėlio grandinės triktis. Ribojama variklio gale. Išmetimo sistemos slėgio jutiklio grandinės triktis. Toks pat. O, kaip smagu, vėl vėjas pučia. Biškis pjaunasi. Šiu namo, tur namo. Давай, стори пастургaliai. Judat, storas pastурgaliai. Aš jum. Nu ku, dar ne viską išbliovėt per naktį. Bliovikės avys. Tai kaip matot, pas avis liko tik tai keli labai maži aviokai. Šiaudų rulonas sutaršia. O visi aviokai čia. A jūs irgi dabliaunat biškį? Dar irgi nedabliovė. Nebe. Gana. Bliauna. Ai. Kirpėjai paprašė vieną tokį triuką atlikti. Avis per naktį palaikyti mažesniai patalpoj, kad atšustų, kad atbrinktų vilną. Kai jinai šilta vilna, jinai paprakaitavus biškį, tada lengviau kerpasi. Tai ne visai, kad uždarytos buvo, bet vis tiek turėtų būti šiltos avys, parodykite. Oi, šiltos avys. Dabar vaikštam su sąrašu ir žiūrim. Pavyzdžiui, toks va susitraukęs visas. Atsiverčiam sąrašą ir žiūrim. Čia va yra jo mama. Ne, čia palaukit, kur. 3, 2, 4. Atsiverčiam sąrašą 3, 2, 4. Va. Jisai yra nupiepėlis va šitas, o jos brolis jau nustypo. Tai vadinasi šitą mamą. Tai vadinasi, ta mama važiuoja į dešrų kombinatą. Tada žiūrim toliau. Va čia sūsna toksai va. Va. Nupiepęs va šitas va. Žiūrim numerį. Numeris yra apšiktas. 0, 1, 2. Ir žiūrim, tada 0, 1, 2 ieškama. Tas vat aviokas, kur buvau pačiupęs, jisai yra 2 mėnesiais vyresnis negu šitas aviokas. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad aš auginu avį, kuri veda vaikus, kurie visiškai
neauga. Ir jisai turi dar, čia yra mergaitė ir dar turi dar vieną mergaitę, sesę. 013. Irgi turėtų būti panaši į jį. Tai va, iš 108 avių 11 avių jau išsirinkau iš sąrašo brokuojamas. Ir dar vizualinis bus brokavimas. Atrankinis toksai, kur, aišku, jos gali sutapti dabar taip žiūrint. Nu, va, pavyzdžiui, šitą senę, jau visišką senę, bet man atrodo šitai buvo sąraše. Tai tokia reikia brokuoti, vieną su koja kreiva buvo, irgi būtinai reikia brokuoti. O šitą reikia būtinai brokuoti, šitą pažymėta, tikrai 420, vieną auskarą pametus, jinai vaikų neturi visai. Kas dar nori būti išbrokuota? Dar kažką tai sakiau reiks. Nu paskui, kai kerpa, jau paimi ją, apžiūri, apčiupinėja ir tada aiškiau. Būna tešmuo sugedęs. Irgi brokuoti reikia. Tas su viena akim. Bet vaikus augina, tai nežinau. I forgot. Medicine. O tu jų nevakcinu, nu tipo neleidži nuo kirminų? Pamiršau. Nes šitai reikia jau šitai. Tai visom reikia, kaip mes nupirkom 4. Ne. 3, 4. Turiu. You should cut this, or is this one gone? This one is gone. Oh, this is gone. So this is one. So this is. Kokie su po pusantro dalį? Šitą gal turėsiu, bet prašau. O, man, this one. She is very tight, showing muscle. Čia kai kurios, matau, pakartot nori. Sušoko atgal. Nori pakartot kirpimą, patiko labai, ne? Kaip visada pabėgo, vienas pabėgo, kitas susimaišė. Žodžiu, dabar reikia gaudyt. Vaikyt, gaudyt. Čia irgi. Ką pridirbot?
Šiu. Tai žodžiu, dar ir susimaišė baltos skirstėm, baltas su juodom. Visi išėjo pailsėti ir nieks neuždarė vartų. Ir susimaišė vėl ir antrą kartą reikės gaudyti. Skirt baltas nuo juodų, nes juodas važiuos. Tai juodas tamsaus gymio, juodas avys važiuos ant vieno piliakalnio, o šviesios baltos galvos ant kito piliakalnio. Ką tai čia daro vis? Nu, žodžiu. Dabar reikia šitas visas irgi siūst ten, išsirūšiuot geras nuo blogų. Ir tada avinus irgi. Činskius visus išsirinkt, apkirpt, o tuos visus kitus nekirpt, o nežinau kur juos dėt. Į mėsą gal reiktų. Perdaugint tautų linkėjimus. Jūsų eilė atėjo Stori Činskiai. 2 metus nekirptas. Pats pačiausias. 103 nukirpo avis, 53 avis brokuojamos, 5 avinai ir dar mėsinių aviokų biškį. Tai labai daug brokuojamų avių, bet taip reikia, žodžiu. Tai buvom išdalinę baltas avis atskyrę vienur juodas kitur, bet susimaišė jos atgal tai dar kad reiks atskirinėt. Kai dviese kirpova, pusė 5 ir nukirpta. Liuks. Jėga. Kiekvienais metais vis pabėga avis, susimaišo ir, žodžiu, dirbi, o gaunasi, kad perdirbti reikia. Spėkit, šie metai kažko išskirtiniai. Daug. Nope. Šitie, kad pabėga, nu tai jie ten susimaišė, tai ten tegul vis tiek čionai jie ten. Čia buvo palikti avinai. Jūs avinus čia matot? Ne. Avinai ten. Ir avinai susimaišė su avim. Su tom pačiom, kurios susimaišė baltos su juodom. Tai žodžiu, dabar reikės perdirbt biskį. Nu tai aišku, kai tokiais užtveri, tai nelabai ir ko tikėtis dar galima iš to, kad pabėga. Kol greičiausiai nebus normalaus tvarto, tol taip ir vargt reikės. Va, kokios gražios. Ir riebios, ir neriebios, ir kūdos, ir nekūdos avys. Ir šlubos, ir visokios. 55 avys, nu daug, su avinais keliais. Tai jos keliaus, jeigu turėčiau savo skerdyklą, tai galėčiau jas paskerti ir iš jų dešras padaryti. Nes kaip mėsa, tai, nu, specifinė. Kai kas valgo yra aviena. Bet aš tai nemėgstu avienos. Tiksliau gal aš, esu valgęs Norvegijoje. Tai ne. O kai padaro dešras, sumaišo su kiauliena kokią nors, ar jautieną, tai visai gerai. Man atrodo, aš per daug avių turiu. Čia avys, ten avys. Čia avys, nors jos čia neturėtų būti. Ką pirmas dalykas jos daro ir kas čia per avys iš vis? Čia ta prasme pabėgo ir nenukirptos liko? Ai ne, matau pažymėtos. Ai, tai supratau, jos iš ten pabėgo, parbėgo keliu ir kažkaip sugebėjo čia įlysti. Nice. Dabar visom reikia, būtinai. Nes, ta prasme, šitos galvoja, o, tos už tvoros mum reikia, o tos galvoja, o, tos už tvoros mum irgi reikia. Kaip dabar bus? Nu, žiūrėkit, kaip dabar bus. Nu, dabar bus krosas. Krosas iki namų per aplinkui. Net nedrįskit per tvorą šokt. Net negalvojat. Nu!
Aha, taip, va ten, ton pusėn, būtent ton pusėn. Taip, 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 taip. Nu tai dabar paaiškinkit, kaip jūs čia atsidūrėt. Visur tvora aptverta. Visur. Nenugriauta tvora. Aš kartais pritrunku žodžių, žinokit, su avim. Dabar jau ramus, viskas galiu kalbėti, nes prieš tai, žinokit, galvojau realiai, kad avys tegu džiaugiasi, kad aš neturiu šautuvo, nes būtų buvę kitaip sutvarkyta. Nu, ta prasme, kasmet vis šustriau su tom avim, jos elgesi. Viską tik durniau, įbėga į tą pusę, ne į tą, tada išsiskyrė. Taip, kad avys į 5 grupės išsiskirtų, į 5 pusės bėgtų, neteko matyti. Žodžiu. Šiaip ne taip, tai spėkit, per kur grįžo. Per ten galvojat? Ne, per aną pusę bėgo. Per priešingą pusę bėgo, negu atėjo. Ką jūs mažieji žulikai? Jum brūdai. Irgi viską išvertė, pabėgo, išsilakstė, susimaišė. Liuks, nu kaip avys elgiatės, normaliai. Ką darai? Ką darai? Ką tu darai? Eik iš čia nebliovus. Eisit sausą šieną dabar. Aš jum.